Tai dviesi, ne? Kalbėsim? Aš iš toli, tu iš arti. Vanetiškas kebabas. Labas vakaras. Labas vakaras. Ką retėliau šiek tiek kalbė? Kaip sakote? Alio. Alio. Atsiprašau. Norėtumėm maisto mes. Galima kebabų? Čia Šiauliuose jo. Jo, bet... Šiauliuose, netoli čia, kiek suprantu. Bet matot, yra tokia šiek tiek bėda, kurią papasakosiu šiek tiek vėliau. Gal tiesiog dabar nusutariam, kokius tas kebabus reikėtų. Bet tik tai, jeigu garsiu šnekėsi. Na, aš nelabai galiu garsiai kalbėti, suprantat? Aišku. Negaliu, nes čia prižiūrėtojai. Taip, dabar mes kiek hebra norit čia? Keturių? Keturis norėtumėm, keturis. O kokių turit kebabų? Čia didelį mažą. Didelis. Visi čia vyrai jau normaliai čia sėdintis. Didelis. Ir kokie padažai? Palaukit, eina. Šš, pasilengu. Gerai, praėjo. Padažai, kokių turit? Česnakinius aštrus. Česnakinių, hebra nori, česnakinius. O paklausk, ar gali pamaišyti? O pamaišyt galėtų? Taip, galima. Kas ten, prižiūrėtų? Gerai, praėjo. Pamaišyk. Pamaišyt galėtumėt? Visos maišytos. Ne, tik tai česnakinį raštų. Česnakinį raštų. Kam čia Valodį, ne? Taip. Kuris pribarė. Alo. Klausau. Čia visi maišyti bus? Jo, tebūnie visi maišyti. Dabar ką dar turite iš tokių? Kola, spraitas. Nu, čia gaivieji gėrimai. Jo, ten alkoholio neturit, ar ne? Ne, neprikėlam. Nu, nelabai pranešit pas mus. Klausykit, o cigarėčių kokios astros neturit? O, žinokit, neprekiavom cigaretėm. Neturit, ne? Paklausk, ar gali papildymų nupirkti. Rimtai, paklausk. Gal gali įdėti kebabą papildymų? Paklausk. Gal, klausykit, ponia, gal kaip papild? Kaip? Gal galite įdėti papildymų į kebabus? Mes papildomai sumokėsim. Kaip sakėt? Matot, ponia, mes iš Trakų gatvės. Iš Trakų gatvės. Žinot, kur čia yra? Taip, žinau. Trakų gatvė. Mes, esame jau... Tyri. Jūs ten... Sėdėm. Nu, taip, supratot, mes sėdėm. Supratau. Tai, vat, ir mes labai norim valgyti, nes čia labai blogas maistas, žinai. Maistas blogas. Tai, realiai, ten praneštų pro apsauginį tą, mes ten sutartumėm su juo. Duotumėm ten 5 litus. Ketvirtas kebabas jėmas. Jo. Žiūrėkit, aš duodu vairuotoją ir jūs pašnekėsit su juo. Duokit vairuotoją. Alio. Labas vakaras. Labas. Klausykit, čia iš Trakų gatvės. A garsiau negalit kalbėti, aš nieko negirdžiu. Negalim, nes apsauga mus čia, prižiūrėtojai. Nu, aš bandysiu. Žodžiu, mes esam Trakų gatvėj. Nu? Trakų gatvėj, žinot kur? Žinau. Tai vat, mes čia, uždaryti esam. Valodė, pasilenk. Nu. A kaip, kas mane ten įleis? Tai nereikia įdinėti tenai. Ten jūs prie sienos prieisit. Permesit, o prie sienos jūsų lauks vaikinukas. Su žalias Mercedesas bus. 330 senas. Jisai jums paduos pinigus. Gal iš kurios pusės iš tos sienos? Iš Trakų gatvės. Trakų gatvės? Su kokiu? Mersas koks stovės? Koks ten Mersas? Ne, kas stovės? Jis... Mersas, žalias. Žalias Mersas, ane? Jo, žalias Mersas. Ir... Valodė. Jam paduot reikės, ane? Ne jam. Jisai jums pinigus paduos, jūs kebabus permesit per sieną. Per sieną, o kas permes jūs? Tai jūs permeskit. Ten yra langelis. Mes suprantat, nelabai galim čia garsiai kalbėti, nes prižiūrėtai labai griežti. Vieną jau uždarė. Tai mes tiesiog dar norim paprašyti, gal papildymų galėtumėt nupirkti. Po 10 litų. Mes norim paskambėti visiems. Ką padarydavo čia reikia? Nu tiesiog. Mum reikia babų, kad pavalgintumėm. Ir papildymų. O Valodė su Mersu sumokės jums ten. Gerai. Tai už kiek būsim? Kitokit, daim kitą. Taip klausom. Už
užteks. Sen nebegaliu, blim, prisisisiojau kelias. Al girdžiu, a Valodė prie bairio ar ne prie bairio? Nežinau, ar prie bairio ar ne bet prie bairio. Bet tai mane čia, žinai, lengvai nustebina iš tikrųjų, kad taip... Jo, labai taip... Paprastai. Paprastai ir gražiai kalbėjo. Ne, kad... Geras. Tai va, žinokit, Valodės prie bairio, kurie yra, tai kad tie kebabai galingi ir atveš jums į bet kurį tašką jūsų gyvenamosios vietos. Permes per sieną ir Valodės sumokės.